Sveiki, mano vardas yra Laurita. Aš studijuoju Danijoje, Viborgo mieste, Danija Academy University of Applied Science. Studijuoju Marketing Management. Kodėl pasirinkau studijas užsienyje? Todėl, kad manau, jog užsienio universitetai suteikia daugiau galimybių atlikti praktiką ne tik šalyje, kurioje studijuojate, bet taip pat visame pasaulyje. Taip pat praplečia akiratį, jūs susirandate daugybę naudingų partnerių, kurie jums galėtų po to pasiūlyti darbą baigus studijas. Ir tiesiog tai yra didžiulė ir nuostabi galimybė pamatyti pasaulį, dirbti norimą darbą. Tiesiog aš labai esu patenkinta.